buvai? Nemačiau tavęs ant trečiadienio. Vaikštinėjau. Tiesiog vaikštinėjau aplink. Mane labai sekasi užmigti naktimis šiame mieste. Neatrodo, kad tu iš vis mėgotum. Aš ir nemėgant tiesiog noja. Žinai, kartais man atrodo, kad tiesiog turiu gyventi. Pilnai gyventi. Ir išnaudot save iki galo ir nesvarbu, kada užsilenksiu. Ir iškeliau tada trijų dalių baltam kostiumui. Charles Parkeris. Neblogai, ką? Būdės prisimeni viską, ypač tai, ką pamiršai, galvoji, kokia apgavystė, juk planavai visai kitai, tada skubi, skubi tolyn, tolyn, tu save išdovanoji, kad būtum ten, kur priklausai. Kur viską tyliai, švelniai ir lėtai.